Labukas. Taigi norėjau pasidalinti šitame epizode irgi savo pačios istoriją, truputėlį labiau jums parodyti, ne tik kas esu, bet kas privedė prie šito sprendimo daryti šį bloką ir būtent šitą linkme. Manau, šiek tiek jau, kaip ir paminėjau pirmame epizode, pasiklausykite, jeigu dar negirdėjote, bet buvo labai daug, tikrai labai daug apmąstymų prieš pradedant šitą kelionę. Bet kaip ir minėjau, kai nusprendė, valgiau blemba, ką tik tai atsiprašau. Tuoj. Tai va ir tas vadinamas natūralumas, ko tikrai nenorisi iškirpti. Manau, svarbu suprasti, kad kartais galbūt mes visi irgi norime tiesiog imti, keliauti, bėgti, kažką daryti, ar ne, impulsyviai, ar tiesiog nenorime netgi tam tikrų atsakomybių. Tai noriu pasakyti, kad šis sprendimas tikrai nekilo iš tos pusės, kad jame buvo apgalvojimų. Pati dirbu ant savo saviugdos jau kurį laiką ir pati stebiu ir jaučiu, kaip mano kūnas jaučiasi, ko man norisi. Ir aš visapusiškai nenoriu bėgti nuo kažko, bet visą laiką noriu būti atvira savo ir savo norams. Aš dar turiu tikrai gana nemažą listą, ką noriu pamatyti pasaulyje. Todėl, kodėlgi to visų pirma nepadarius, šiuo metu nesu santykiuose, neturiu vaikų, turiu nuotolinį darbą, kuris man leidžia tai daryti. Tad tiesą sakant, to net nedaryti, manau, yra votiška problema. Galbūt ne problema, nežinau, kad ne visi mes norėtume galbūt tokių dalykų, bet manau, kad pamatysi pasaulį ir išplėsti savo horizontą niekad negali būti blogai. Problema yra didžiausia, kai mes stagnuojame ir visą laiką esame vienoje vietoje. Ir tai yra visiškai skirtingas dalykas negu įsitvirtinimas. Net jeigu ir esame vienoje vietoje, vis tiek galime augti, bet būtent jeigu stagnuojame vienoje vietoje ir nedarome to augimo ir tiesiog nesiklausome savęs ir tiesiog darome kaip ir visi kiti, kaip ir visuomenė, nes tiesiog tai priimta, taip reikia daryti, bet neįsiklausome į savo sielą, tada ir iškyla ta problema. Ir aš supratau, kad tikrai nenoriu taip gyventi, nenoriu to daryti. Paskutinius metus praleidau Liuksemburge ir tikrai labai dievinu šitą miestą. Labai gražus miestas, dauguma žmonių net nežino, kur jisai yra, nes labai mažiukas. Pats Liuksemburgas kaip šalis mažiukas ir Liuksemburgas kaip sostinė yra labai mažas. Bet čia yra labai daug užsieniečių, apie 50% užsieniečių, 50% liuksemburgiečių arba prancūzų. Ir šita šalis yra labai žinoma kaip finansų ir bankų sostinė, apskritai Liuksemburgas pats, kadangi labai daug čia yra būtent atsidariusių bankų, kompanijų, kadangi jie gali susitarti dėl mokesčių sistemos. Labai daug pribumbasų tame yra, apie kuriuos net nenoriu per daug šnekėti, tačiau tame atsiranda ir ta, taip sakant, tamsioji pusė. Labai daug žmonių skuba, labai daug žmonių mano, kad dirbti iki 9 vakaro kiekvieną dieną ir savaitgaliais yra normalu. Labai daug žmonių netgi juokiasi, jeigu pamini jogą arba tiesiog vidinį balansą, kas yra labai skaudu žiūrėti. Ir aš supratau, kad tikrai nenoriu savęs įdėti į tokią atmosferą ir būti tokiame lauke. Nes mes patys renkamės, kokie žmonėm ir kokią aplinką norime save apsistatyti. Tai yra labai skirtinga nei bėgimas. Mūsų pasirinkimas ir pasakymas ne, nėra bėgimas. Jeigu mes to norime, viskas tame yra tvarkoje, ar ne? Taigi supratau, kad noriu kažką keisti ir kadangi norėjau pakeliauti kurį laiką ir padaryti tokį kaip ir saviugdos bloką, kaip šitas, supratau, kad gera idėja tiesiog yra viską sujungti. Ir kaip ir minėjau pirmame epizode, patys tie apmąstymai buvo gana ilgi, bet tas sprendimo padarimas tiesiog buvo toks, darau ir viskas. Nežinau kaip, sužinosiu, bet tiesiog darau. Ir tada tikrai labai pasijaučiau, kad priimu kažką širdžiai mielą ir brangaus, nes viskas pradėjo labai plaukti po to. Aš dažnai netgi diskutuoju apie manifestaciją, kas galbūt kai kuriems žmonėms atrodys labai bet manau, kai esame savo kelyje, kai esame geroje energetikoje,
viskas aplinkui tarsi pradeda tekėti kitą linkmę. Ir man atėjo net tokių įdomių ženklų, tiesiog visokių įdomybių vyko aplink. Ir jutau, svarbiausia, aš pati jutau, kad darau sprendimą, kurio noriu. Ir žinoma, tai buvo tas vidinis postumis, kuris vis tiek atėjo iš to, jog buvau irgi pavargus nuo Liuksemburgo persidirbimo. Nors ir dirbu nuotoliniu būdu, buvome susitarę kartu su įkūrėju, kad momentais eisiu į renginius, galėjau pasirinkti ar eiti ar ne, bet tiesiog pagalvojau, kad esu čia, tad reikia parodyti save, labiau socialinti su žmonėm. Ir tai labai mane nualino, nes aš pati esu intravertė. Tai nereiškia, kad negaliu bendrauti su žmonėm. Beveik nieks netiki, kad esu intravertė. Bet aš matau introvertiškumą ir ekstravertiškumą labai skirtingai nei kiti žmonės. Tai nėra apie tai, kaip mes bendraujame, tai yra taip apie kaip mes savo tos resursus, savo tas batareikas, taip sakant, pasikrauname. Ar su žmonėm, ar be žmonių. Ir pas mane tikrai yra be žmonių. Po kelių valandų intensyviame vakarėlyje, kuriame yra daug garso, aš visapusiškai pavargstu ir tiesiog noriu eiti namo. Tad, manau, visa šita idėja gimė tikrai iš nuovargio, iš tiesiog savęs stebėjimo, žiūrėjimo, ko norisi, ko nesinori, bet iš to supratimo, kad noriu klausyti savęs, kadangi ir aš esu svarbi, ir mano kūnas yra svarbus, ir mano siela yra svarbi. Ir noriu atrasti, kas man tikrai tinka ir kas netinka, pasakyti ne, susikurti ribas. Ir tame taipogi turėti linksmumo ir malonumo, nes nemanau, kad turėtume nuo to bėgti. Gyvenimas yra apie linksmybės, tačiau tos linksmybės neturėtų būti paviršutiniškos, jos turėtų būti vidinės. Nes dažnai, kai ieškome paviršutiniškų ar ne malonumų, tai gali tapti ir savotiškai toksiškais dalykais, kaip alkoholis, per didelis netgi žiūrėjimas televizoriaus ar ne, žaidimų persižeidimas, jeigu yra toksiškas žodis. Pastaruoju metu, tarp kitko, labai daug šneku angliškai, tad su lietuvių kalba jaučiu, kad kirbena, tad jeigu išgirsite įdomių frazių, tai visų pirma, tai tiesiog aš, keista Diana, bet tuo pačiu ir momentais, kadangi šneku daug kalbų, viskas galvoje maišosi. Prancūzų kalbos dar vis mokinuosi o tu vaikytė. Bet žiūriu truputėlį į savo užrašus, ar viską paminėjau. Manau tiesiog tai gimė, nes turėjo gimti, nes labiau pradėjau irgi klausyti savęs ir supratau, kad gyvenimas yra trumpas ir tiesiog reikia daryti tai, ko mes tikrai norime. Jeigu tai, žinoma, neskaudina kitų žmonių. Bet tikrai nemeluosiu, kad esu labai laiminga, kad mano aplinkybės gyvenime leidžia tai daryti, nes labai dažnai pamirštu, kad dauguma žmonių net nedirba nuotoliniu būdu, kadangi man yra tai tokia norma. Ir su dauguma žmonių, su kuriais šnekėjau, tikrai visi labai palaiko ir net sako, kad tai yra jų svajonė taipogi. Kas man irgi primena, kad turiu tikrai būti gal net labiau dėkinga už visą tai, ką turiu ir esu, bet momentais tiesiog tai tampa tokia norma, kad net pasimiršta, ar ne? Bet taip ir gimė visa šita idėja. Aš pati, kaip ir minėjau, su saviugda gana nemažai įsigilinau labiau nuo 22 metų. Čia labai pas mane toks baby vaiko veidelis, bet iš tikrųjų man 37 tarp kitko, tai va ir mano istorija. Bet be viso to pamečiau net mintį, apie ką mes šnekėjom. Tai va, reikėjo net atsisukti video ir pasižiūrėti, nes būna toks kartais nesikeiksime čia tai žodžių. Smegenų antplūdis, potvynis. Su manim išgirsti labai įdomių frazių, bet manau, kad visą tai, kad dirbau šiek tiek su saviugda jau kurį laiką, mane visada žavėjo tai, kad mes visada galime apskritai augti visų pirma. Ir manau, mes visada galime augti. Mūsų kelionė augimo niekad nesustoja, mes visada galime kažko išmokti. Ir manau, kad tai net yra didžiausia vertybė, jeigu atvirai gyvenime.
Nes jeigu nustojame augti, tai vadinasi ir vėl tiesiog stagnuojame ir tada nepastebime savęs, nepastebime aplinkos, nekoreguojame ir tiesiog sakome, aš tiesiog toks esu. Ir tai yra turbūt vienas didžiausių toksiškų dalykų, kur matome subyrančius netgi santykius arba netgi žmonės savotiškai susergančius dėl tokių dalykų, nes kai viskas mums tiesiog yra vienodai, ir galvojame, kad mes tik esame, kas esame ir nesame pasiruošę įdėti jokių pastangų į save ar į aplinką, manau, taip netgi degraduojame pačią visuomenę, jeigu atvirai. Tai nereiškia, žinoma, kad turime žiūrėtis visokių praktikų, milijonus ir visą laiką būti įnikę į tas saviugdos knygas. Tikrai ne, manau, tai yra ir blogoji to pusė, kur kartais gali visiškai nueiti į debesėlius. Bet be viso to tikrai yra svarbus dalykas, ypač, kad mes išmoktume labiau stebėti save ir kitus. Ir manau, vien tai, kad aš tai esu darius, kad tai nėra mano pradžia saviugdos. Galbūt, manau, tai ir privertė padaryti šitą sprendimą lengvesnį, jeigu atvirai. Nes nebijau keliauti viena. Baimių tikrai yra ir apie šnekėsime, bet nebijau tiesiog to daryti. Ir manau, tiems žmonėms, kurie su saviugda yra tik pradėję arba pilnai nesusipažinę, tai galbūt tikrai būtų sunkiau. Būkime labai atviri, ar ne, su tuo. Nes tada tai iškelia labai daug baimių, o mes žmonės labai dažnai visada savęs klausime, ar ne, kas, kaip, kodėl, ir išsigąstame ir tada nusprendžiame nedaryti tam tikrų dalykų. Tai manau, savotiškai man galbūt tai ir atrodo lengva, dėl to, kad iššūkiai, naujovės man tikrai netrikdo manęs apskritai, bet tuo pačiu manęs negąsdina ant tiek, kad aš save užsiblokuočiau, nes visada gali kažkas blogo atsitikti, kas be ko, ir turime tikrai žiūrėti savo saugumo ir panašiai, bet manau turime gyventi. Manau turime gyventi ir prisiminti, kad turime šitą vieną gyvenimą, dabar bent jau šiuo metu, ir turime ne tik gyventi, bet tuo mėgautis. Ir turime paklausti, ko iš tiesų mes norime, nes nežaisti su savimi ir su kitais. Ir iš tikrųjų, jeigu nežaisime su savimi, tai nežaisime ir su kitais. Viskas prasideda su mumis. Ir noriu pasidalinti būtent su jumis šitais saviugdos apmąstymais. Bet to pačiu pakviesti jūs, jeigu ir jūs norite kažką padaryti, kokį naują projektą. Galbūt tai bus irgi kažkas panašaus, bet galbūt visiškai nepanašu, bet tiesiog kažkas naujo, kas pamaitintų jūsų sielą. Tai pirmyn, tikiuosi, visas šitas vlogas jūs įkvėps imtis tos iniciatyvos sau, ant savęs, dėl savęs, nes jūs ir esate didžiausias projektas jūsų pasaulyje. Jūs. Tad dirbame ant savęs, ar ne? Pasilinksminame ir žiūrime, kas bus toliau. Ir kaimynai nusprendė pasibaladoti. Matot, jie irgi priema šitą žinutę. Bet judame toliau, gilinamės į save. Ir kaimynai nusprendė pasibaladoti, nes jie irgi priema šitą žinutę. Ženklai. Bet ačiū, kad klausėtės. Jeigu turite daugiau klausimų, leiskite man žinoti. Aš, žinoma, dalinsiuosi su jumis daug daugiau kitose epizoduose. Pamatysite tą didesnę mano pusę, kartu ir tą keistą pusę, apie kurią aš šnekėjau, kur visiškai tai esu aš. Manau, daugiau pasidalinsiu netgi savo išgyvenimais, savo istoriniais dalykais, bet norėjau, kad šitas epizodas tiesiog būtų labiau gilinamasis į pačią kelionę, kodėl, kas tai įtakojo. Ir manau, šiam kartui tikrai užteks tų mėtamų bombų apie tai, kas, kur, kada, kame. Iki greito.